sakykime, nuo vaikystės, jeigu tėvai auklėjo atitinkamai, kai tiesiog diegė vaikui įsitikinimus, kad jis, tam tikras darbas yra gerai, tam tikra veikla yra gerai, tam tikrus dalykus yra daryti blogai. Mhm. Kas tada atsitinka? Atsitinka taip, kad tas vaikas, jis pradeda mąstyti, kad jo idėjos, jo susidomėjimo sritis, kad jos yra kaip ir blogai, jos kaip ir netinka tėvams, arba aplinkiniams, mokytojams ir visiems kitiems, kas daro mums įtaką, kas atsitinka. Mes tada esam linkę tai, kas mums įdomu, tai, kas mums patiktų, padėti į šoną ir tada tai, kas teisinga daryti. Koncentruotis į tai, kas teisinga. Ir dėl tos priežasties žmonės, kai gyvena visą gyvenimą, jie labai užstringa, bando daryti dalykus, kurie yra teisingi, o tie dalykai, kurie jiems būtų labai įdomus, dažniausiai žmonės sako, kad nežino to, bet problema yra ne nežinojime, o problema yra tame, kad neleidime savo pripažinti, ko aš noriu. Neleidžiu pripažinti savo, ko aš noriu. Nes dažniausiai tai yra susiję, kad ta mėgiama veikla yra susiję su tuo, kad jeigu aš tai darysiu, aplinkiniai galvos, kad aš esu blogas. Tai reiškia, kitų nuomonė yra labai svarbi pasidaro. Taip. O tai ką daryti, kad kitų nuomonė būtų mažiau svarbi? Labiau koncentruotis į save. Ir vėlgi tai yra pakankamai sudėtingas procesas, nes mes esame įpratę nuo vėlgi vaikystės klausyti kitų. Ir galvojam, kad jeigu aš laikysiuosi savo nuomonės, kad tada bus konfliktas su aplinka. Ir dėl tos priežasties tiesiog, nu, kad jeigu aš nedarysiu kaip kiti, aplinka pyks realiai. Ir mes vat, šitos dalies bijom. Ir dėl tos priežasties galvoti ir daryti veiksmus, kuriuos mes patys norim, yra pakankamai sudėtinga. Tai čia geras, tai sakym taip, jeigu aš vaikystėje kažką dariau netinkamai, tėvai ant manęs pyko, man svarbi buvo jo nuomonė, tai taip. Realiai aplinkos pyktis jau ateina nuo to santykio su tėvais. Taip. Taip, ir tada gaunus taip, kai mes vengiame pykčio, mes tada vengiame tam tikros veiklos, kuri mums būtų labai įdomi. O tai kaip tada su atsakomybė? Tai gaunas, kad prisimiau atsakomybės tam, kad kitų neliūdint arba kitus džiugint. Labai dažnai yra taip. Ir dėl tos priežasties, jeigu žmogus yra susiformavęs va būtent tokią mąstymo strategiją, tai jis faktiškai net negalvos apie savo veiklas. Apie mėgiamas veiklas jis dažniausiai stengsis atliepti kitų lūkesčius. Arba uždirbti pinigus. Arba uždirbti pinigus. Bet vėlgi tas uždirbimas pinigų vėlgi yra atliepimas kitų lūkesčių. Tai reiškia, lyginimas su kitais. Tai irgi vėlgi yra atliepimas kitų lūkesčių, ten, sakykime, atitikimas tam tikrų lūkesčių tėvų ir taip toliau. Mhm. O tai dabar, kaip tu padedi žmonėm? Kokiu klausimu ateina, pavyzdžiui, žmogus pas tave ir kaip padedi išspręsti, kokius problemas padedi žmonėms spręsti? Ateina pas mane žmonės su įvairiausiais klausimais, pradedant nuo to, kaip pasigerinti finansus, kaip pagerinti santykius šeimoje, netgi ir pagerinti savijautą. Mhm. Ir pagrindinis dalykas, į ką mes koncentruojamės. Mes siekiam gražinti žmogui galę priiminėti sprendimus ir valdyti savo gyvenimą pačią. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad, sakykime, žmogus, pavyzdžiui, turi problemų su finansais. Ir dažniausiai žmogus su tais finansais jis jaučiasi kaip tokioj silpnoj pozicijoje. Jam atrodo, kad aš pats nieko negaliu ir kad tiesiog aš tada tuos gebėjimus, įgūdžius, kuriuos aš turiu, aš atiduodu kitam žmogui, tai reiškia, darbdaviui. Ir kas atsitinka tada, tas darbdavys tada man duoda pinigus. Tai reiškia, ne aš esu atsakingas pats už tai, bet aš tiesiog deleguoju tą atsakomybę man duoti kitam žmogui. Kur problema tada? Problema yra tame, kad mes dažniausiai stengiamės iš savęs atiduoti maksimumą kitam. Ir mes dažniausiai tikimės iš kito žmogaus ko, kad tas žmogus atlieps mūsų norus. Kad jis mums duos tiek, kiek aš noriu. Bet problema yra tame, kad kai mes deleguojam atsakomybę už savo finansus aplinkai, aplinka dažniausiai mums duoda ką? Tiek, kiek aplinka nori mums duoti. Ir tiek, kiek jie gali. Vertina, kad verta. Taip, kiek jie vertina. Ir kas tada atsitinka? Ir tada nuolatos mes būnam tokioje konflikto būsenai, kad kaip ir aš atiduodu visą save, darau lyg ir maksimumą. Ir o tie svoločiai neįvertina. O tie svoločiai neįvertina. Būtent. O problema kur? Kad aš esu delegavęs atsakomybę kitiems. Tai realiai vis tiek reikia pačiam savo jaustis maksimum gerai ir nekreipdėmėsi kitus, ar aš teisingai suprantu? Iš esmės taip, tai yra pradžioje stengtis koncentruotis į save, stengtis vystyti savo sąmonės galę. Tai reiškia, ir kas atsitiks tada? Tada
nebe kiti pradeda tave įtakoti, bet tu pradedi kitus įtakoti. Ir kas... kaip papasakau, kaip įtakoti kitus? Nu, čia manipuliacija prasideda. Iš esmės ne. Galbūt įprastinis tikėjimas yra būtent toks, bet tai yra šiek tiek kitaip. Vėlgi, jeigu pasižiūrėtumėm į lyderius pasaulyje, tie, kurie yra pasiekę daugiausiai tam tikrose gyvenimo srityse, finansuose, santykiuose, sporte ir visur kitur, kas atsitinka? Atsitinka taip, kad tiesiog visi mato, kokie tie žmonės yra laimingi, kokie tie žmonės yra patenkinti. Ne visada tai būna pas juos visose srityse, bet tose matomose srityse, kurie yra geriausi. Tai žmonės mato, kad jie turi tai, ko aš noriu. Ir kai žmonės mato, kad kitas žmogus, eidamas tam tikrų kelių, darydamas tam tikrus veiksmus, turi tai, ko aš noriu, žmogus natūraliai pradeda tą žmogų sekti. Tai reiškia, jeigu tu susikoncentruoji į save, pradedi žiūrėti, nebeieškoti kaltų aplinkoje, o pradedi suvokti, kad pas tave problemos yra viduje, protinės, pasamoninės, ir pradedi jas spręsti, kas atsitinka. Tu tampi lyderis savo gyvenime, tu pradedi priiminėti pats sprendimus ir pats kurti gėrį ir harmoniją savo viduje ir savo aplinkoje. Ir kai... tai pradeda sekti kiti iš paskos. Taip, ir tada pradedi sekti kiti iš paskos. Ir va čia ir yra skirtumas nuo manipuliacijos, nes manipuliacija yra kas? Kai tu duodi kitam žmogui taisyklės ir sakai, daryk kažką tai, laikykis kažkokių taisyklių, pasieksi tam tikrą rezultatą. Taip niekada nebus. Bet tai čia coachingas, ar ne? Kažkas panašaus. Vėlgi aš esu tarptautinius coachingo mokymus baigęs. Coachingas labiausiai jis orientuojasi į ką? Tai yra daugiausiai yra nuo nulinio taško į ateitį, tai yra į savo ateities kūrimą. Aš prie coachingo pridedu tai, ką aš turiu unikalaus. Tai yra gebėjimą įtakoti žmogaus pasamoninius procesus ir išmokyti žmogų patį įtakoti pasamoninius procesus. Nes vėlgi... pradžiai pastebėti juos? Ar... Taip, etapai yra keli. Pirmas dalykas yra pastebėti, antras etapas yra nustoti su tuo tapatintis, trečias etapas tai yra jau coachingo dalis, tai yra priimti sprendimą ir eiti tolyn į gyvenimą. O kaip atpažinti va, tuos pasamoninius dalykus? Nu gerai, tarkim, yra skolų. Kaip dabar atpažinti elgsenoje, kad vyksta kažkokie tais nešvarūs dalykai, kurie tiesiog atsispindi galutiniam balanso tam rezultate? Vėlgi, kiekvienu momentu, sakykime, reikia vėlgi stebėti situaciją sąmoningai. Kokia yra situacija su mano finansais? Ir mums atrodo dažnai, sakykime, protu, kad mes viską kaip ir kontroliuojame, lyg ir viską darom gerai ir lyg ir viskas turėtų eiti į tam tikrą kryptį, kur aš galvoju. Bet jeigu tik kažkurio momentu mes pradedam pastebėti, kad mano pastangos neduoda norimų rezultatų ir kryptis, sakykime, kur vystosi mano gyvenimas, yra šiek tiek kitokia negu mano protinės pastangos, reiškia, šitoj vietoj yra kažkokia tai pasamoninė programa, kažkoks pasamoninis tikėjimas, kurio tu nematai, kuris labai stipriai įtakoja tavo gyvenimą. O tai yra tiesa, kad iš šono geriau matos? Tikrai tiesa. Nes vėlgi iš savo praktikos, kai dirbu su žmonėm, pastebiu, kad man pastebėti kitų žmonių pasamoninės programas yra daug, daug lengviau negu savo. Dėl ko? Dėl to, kad mes natūraliai kiekvienas žmogus tokia turim vidinį suvokimą, kad aš žinau. Nes vėlgi, sakykime, mes matom dalį savęs ir mes galvojam natūraliai, kad ta dalis, kurią aš suvokiu, kad tai yra visuma ir kad tai yra viskas, kad tai yra absoliutas. Ir dėl tos priežasties, sakykime, sudėtinga yra išeiti už to ir pasakyti savo, kad tu kažko nežinai. Dėl tos priežasties aš dabar netgi taikau tokią įdomią taisyklę savo. Aš netikiu savo mintim. Bet ką turiu omeny? Tai yra, dažniausiai mums netikėjimas siejasi su tuo, kad aš neigiu savo mintis. Tai tikrai nėra taip. Mano tikslas yra tiesiog, kad ateina mintis, ateina mano žinios, aš jas priimu kaip patarimą. Nes mano įgyto žinios ateina iš praeities. Taip. Aš jas priimu kaip patarimą. Kas tada atsitinka? Reiškiasi, praeities informacija, praeities patirtis man sako, kad šitoje situacijoje galbūt reikia taikyti tokias žinias. Ir kas tada atsitinka? Kai aš priimu tai kaip patarimą, aš pats tada priimu sprendimą man taikyti tas žinias arba dalį tų žinių taikyti, o galbūt dalis informacijos jau yra pasenus ir aš galiu ją atidėti kaip sakykime, patarimą, kurio aš nepriimu. Tai kaip priminėjai sprendimą, ką ten suprasi, ar ten patarimas, nepatarimas, pavyzdžiui, noriu to pyragėlio vakare, ne? Noriu, aš galiu sau leisti, aš nusipelniau, aš taip. Geras buvau. Taip. O realiai tas pyragėlis, jisai nelabai gerai. Vėlgi, klausimas tada tau, kas valdo tavo gyvenimą?
Čia vat įdomi, vat, grįžina, vat, viena iš pašnekovių, tai pasakė, kad tu kažkas nusipelnau to pyragėlio, o sveria 106. Ir atrodo, kaip ir vat, myli save iš meilės savo, o realiai tai dar vienas vinis. Taip, kodėl tai vyksta? Ir vėlgi tai siejasi labai stipriai su žmogaus pasąmonė. Nes pasąmonė, didžioji dalis jausmų, kuriuos mes jaučiam, mes protų jų nesuvokiam, mes nesuvokiam dažnai, iš kur jie ateina, kodėl aš taip jaučiuosi ir taip toliau, jie ateina iš pasąmonės, iš tos mūsų dalies, kuri yra nesuvokta. Kas tada atsitinka? Atsitinka taip, kad jeigu pas mus ateina jausmas ir mes pradedame tapatinti su tuo jausmu ir atlikti veiksmus, būtent tokius, kuriuos diktuoja jausmas. Mums atrodo viduje, kad aš tikrai noriu, pradedam save įtikinėti, aš tikrai nusipelniau ir mes tada ką padarom? Mes atliekam veiksmą pagal tą jausmą, kuris yra pas mūsų viduje. Bet jeigu, pavyzdžiui, tu, sakykime, vat vakare, galvoji apie tą pyragėlį, galvoji apie tai, kad visa tai, nu, kad tu tikrai jo nusipelnėjai, kad čia yra meilė savo išraiška ir taip toliau, toliau. Ir jeigu tu visas tas mintis, kurios tau ateina ir kurios ateina iš to vat jausmo, kad aš noriu, visa tai, jeigu tu priimtum kaip patarimą. Kad tai yra tik patarimas, mano proto mintis ir nieko daugiau. Tai jeigu aš jo, sakykime, nepasirenku, taip, tai gaunas toks kaip ir nepasitenkinimas, kad tada reikia kažkuo kitom keisti. Tada... Vis tik tai yra iš dalies, tai tampos malšinimo yra priemonė. Taip. Iš esmės, jeigu pradedam mes pakankamai giliai suvokti priežastis, kodėl aš taip elgiuosi, ne, nes pasakykim taip, jeigu tas pyragėlis yra meilė savo išraiška, tada klausimas yra paprastas. Jeigu pyragėlis man yra išraiška meilė savo, reiškia, man meilė savo yra išorėje. Okay. Tai o kur problema? Tada reiškia, viduje aš savęs dėl tam tikros priežasties nemyliu ir tada aš turiu atlikinėti tam tikrus veiksmus, kad įrodyčiau, kad save myliu. Žodžiu, per išorinius kažkokius trigerius. Ne? Taip. Ar tai skonis, ar tai patirtis. Taip. O tai kas tada yra vidinis? Vidinis jausmas, pavyzdžiui, meilės savo jausmas, kad tu tiesiog esi visiškoj harmonijoje pats su savimi ir tu žinai, kad tiesiog tau kažkokių papildomų meilės įrodymų savo pačiam ir iš aplinkos meilės įrodymų tau jų nereikia. Meilės savo įrodymų. Okei. Okay. Tai čia realiai mes visi savo įrodinėjom vienaip ar kitaip. Būtent. Didžiai dalimi taip. O tai čia kurioje vietoje yra problema? Problema yra kur? Problema yra tame, kad mes nesame harmoningi viduje. Okei. Okay. Ką reiškia būti harmoningu viduje? Harmoningu viduje tai reiškia, kad būti visiškoj taikoj su savo protu, visiškoj taikoj su savo kūnu, visiškoj taikoj su savo pasąmoniu. Nes vėlgi tenka susidurti su daug žmonių, tiesiog, kurie ateina į mano konsultacijas ir sako, kad aš myliu save. Aš myliu save, o kodėl pas mane gyvenime yra labai daug problemų. Ir neturiu ką apsirengti. Taip. Kodėl? Todėl, kad ir tada su tokiem žmonėm aš pradedu rodyti jiem, kur yra problema. Ir vėlgi, problema yra kur. Jeigu žmogus įsivaizduoja, kad jis myli save, bet jo aplinkoje kūnas, jo gyvenama aplinka, jo santykiai su aplinkiniais nėra harmoningi ir ten, sakykime, yra kažkokių tai problemų, reiškia ką? Reiškia, žmogus myli savo įvaizdį, bet ne save. Nes vėlgi, kai žmogus priima visą save harmoningai, tai reiškia ir protą, ir kūną, ir pasąmonę, tada žmogus neturi galimybės nematyti aplinkoje harmonijos. Tada aplinka visa harmonizuoja. O tai gerai, tai tas įvaizdis, tai mes jį nuo vaikystės jį formuojam, kuriam, o tą įvaizdį realiai pakoregavo, tada pasidaro pokyčiai, teisingai suprantu? Taip, iš esmės taip. Okei. Okay. Nes vėlgi, iš kur pas mus vaikystėje atsiranda įvaizdis? Galima tiesiog labai paprastą pavyzdį. Paties savęs suvokimas. Paties savęs suvokimas. Tiesiog va kartais, kai auklėjame, mes, pavyzdžiui, mergaitės. Ane? Mes dažnai sakom tokį dalyką. Graži suknytė, gražios kasytės ir taip toliau ir taip toliau. Kad mes gražiai pieši. Gražiai pieši ir taip toliau. Tai reiškia, mes iš tikrųjų pradedam įvaizdį kurti. To žmogaus arba tiesiog formuoti. Jis pradeda suvokti save būtent kaip tai. Ir tada nebekreipia dėmesį į save, kas aš esu ir taip toliau. Ir tiesiog tada tą pameta. Ir kai pameta, mes tada tampam įvaizdžiais. Vėlgi, kas atsitinka. Jeigu dėl tam tikrų priežasčių auklėjant vaiką, mes pasakom jam, kad tu esi blogas. Pavyzdžiui, padarėjai tam tikrus veiksmus. Tu esi blogas. Vaikas tuo metu galbūt labai išsigas pats, kad jis yra blogas, išsigas tėvų reakcijos, kitą kartą jis vėlgi stengsis būti geras. Kas atsitiks sekantį kartą, kai vaikas vėl bandys kažką tai daryti ir vėl jam nepavyks? Vėl tėvai jam pasakys, vaikas blogas.
Kas atsitiks? Jam susiformuoja tikėjimas, kad iš principo, iš prigimties, aš toks, koks esu natūralus, aš esu blogas. Kas tada atsitiks? Atsitinka dažnai du kraštutinumai. Tai reiškia, vaikas pradeda visiškai neigti save, tas, kas aš esu iš prigimties. Ką reiškia neigti save? Reiškia, ta prasme, kad nesivadovauti tuo, kas man patinka, ir pradėti tą patinti su taisyklėm, kurias kuria aplinka. Tai reiškia, tapti geru. Tai reiškia, atsitinka tokį ir susikuria tos vadinamos subasmenybės. Tai reiškia, kad ta prigimtis yra alia bloga ir aš tada bandau būti tobulas ir geras. Tokie žmonės labai dažnai turi problemų su idealizmu. Būtent, sakykim, kad... Precizika. Ir precizika. Čia yra žmonių problema. Kodėl? Todėl, kad jeigu tai paėmus, va, tas įvaizdis idealaus ir tobulo žmogaus, jis neturi bazės, jis neturi pagrindo. Jis nesiremia į tavo prigimtį, jis nesiremia į tave, kas tu esi natūraliai. Tai yra įvaizdis sukurtas iš konceptų, sukurtas iš aplinkinių patarimų, aplinkinių taisyklių ir taip toliau ir taip toliau. Ir kas tada atsitinka? Atsitinka taip, kad mes tada, kadangi to pagrindo mes neturim, mums tada visada reikia to tokio gerumo ir idealumo įrodymų. Tai čia noriu pasakyti, kad vaikystėje siekdamas įvertinimo iš artimųjų, aš pradėjau darytis toks arčiau perfekcionizmo pusę. Taip. Ir neina padaryti daiktų iki galo kažkokių darbų, nes vis dar reikia šlifuoti. O kam to reikia? Pastebėk, va vėlgi, kaip tu sakai, neina darbų padaryti iki galo. Arba kitas dalykas, kaip mes jaučiamės, pavyzdžiui, kai mes esam idealistai, kaip mes jaučiamės, kai nors mažiausia smulkmena yra netvarko. Mes tada einam į tą prigimtinę būseną, į tą tikėjimą, kad aš esu blogas, aš esu nevykęs ir taip toliau. Ja, bet kaip tik vakar bendrau su pažįstamu, ten atsidarinėjo, kaip sakam, patalpas ir sako, jau vėluojam su terminais, biudžetas 3 kartus išaugo. Tu sako, tai gerai, o tai kame problema? Perfekcionizmas, sako. Negaliu, va, tokį dalinį darbą priimt, praleist ir tai trukdo verslui. Taip, tai labai trukdo visoms gyvenimo sritims. O tai noriu pasakyti, kad jeigu paleidus tą vat, perfekcionizmą, priimt tas klaidas, kurios ateis pamokos, su tuo viskas yra gerai? Kaip perlipti tą perfekcionizmo ribą tada? Iš esmės aš darau taip. Tiesiog, kad konsultacijų metu mes pradedam matyti tą perfekcionizmą. Tada stengiuosi parodyti žmogui, kad su perfekcionizmu jis bėga nuo kažkurios savo dalies. Ir kas įdomiausia, abi tos dalys, jos, jeigu pastebėtumėm, yra kraštutinumai. Tai reiškia, iš esmės, jas abi reikia paleisti. Kokios dalys? Nes mes apie vieną kalbėjom. Iš esmės, perfekcionizmas yra ta dalis, kuri bėga nuo blogo aš. Tai reiškia, tos dvi dalys. Tai reiškia, geras, tobulas aš ir blogas aš, kuris esu galbūt iš prigimties arba iš tos, sakykime, kažkokių vaikystės situacijų suvoktas. Ir tada reikia, iš esmės, atpalaiduoti abi dalis. Tai čia tie vadinami blokai. Iš esmės taip, tai yra blokai. Ir kas tada atsitinka, kai mes išeinam iš abiejų, tada mes galim būti balansė. O čia aš ne visiškai suvokiu, ką reiškia išeiti iš abiejų. Iš esmės taip, kad... Gal dinkim pavyzdį, gal ir ant manęs taikyti čia, man viskas ok. Kur gali būti, pavyzdžiui, blokas, ane, kuris trukdytų vat, man kažkokiam progresui arba tiesiog vat, save labiau mylėti? Kas galėtų vat, trukdyti? Vėlgi reikėtų keliauti... Laiko planavimas, sakykime, pas mane toks. Aš vat laiko nuovokos neturiu. Va, turim dabar laikmotį, turim patefoną fone, kad kažkas man simbolizuotų laiko. Vat. Ir, pavyzdžiui, aš linkęs esu vėluoti. Dabar tvarkosi, nes kalendorius pildus, bet realiai man viduj vat, vėlavimas yra viena kaip išydų ir aš dėl to nu, šiek tiek graužios. Teisingai. Ir kaip tu jauties, kai vėluoji? Koks jausmas būna viduj? Blemba, vėl. Tokia kaltė, gėda, nepatogumas, taip, baimė. Oi, taip, čia pokštė jausmų, ne? Ir kur tai nuėna? Kokiu tada tu žmogum save laikai tiesiog, kai taip vyksta? Kai tiesiog sukyla visi tie jausmai, kai tu vėluoji, kai tau nepavyksta. Koks tu tada? Skolingas. Taip. Jo, skolos jausmas. Tada su manim galima labai gerai derėtis, jeigu aš vėluoju. Taip. Tai va, ir vėlgi tu skolingas, jautiesi skolingas, ne? Už ką? Už kad tas žmogus pasijautė kažkaip tais netinkamai. Kad jo laikas suikvojau. Teisingai. Viskas truko. Ir tada vat, pastebė, kad viskas eina susiveda į ką. Pradeda susivesti tą, kad tu realiai tampi kaip ir blogas. Kad tu tiesiog išnaudoji kito žmogaus laiką, ten kažkaip sutrukdai kitą žmogų, tu tampi kaip ir blogas. Ir kas tada atsitinka? Kai tu tampi blogas, tu tada stengiasi gražinti skolą.
Ir tada nebetampi savo gyvenimo šeimininku, bet tiesiog bandai tampi valdomas kito žmogaus ir bandai skolą gražinti. O dabar tiesiog tu naiki tą aš blogas. Nu. Vat ir jausk, vat tiesiog. Pavadink, įsivaizduokim situaciją, kad tiesiog va, tu pavėlavai, kad ir valandą, ir labai svarbu susitikimą, ne? Tiesiog įsivaizduok, kad tu pats blogiausias, pats visiškai blogas. Ne? Nu. Taip, žiūrėk, koks jausmas vidai? Nu, tokia va čia va įtampa. Mhm. Vat, nu, virš saulės rezginio. Taip. Pradėjau jausmus jausti, aš jau čia žengiu šitom klausimu. Tai va, ir tada klausimas kitas. O kur susiformavo šitas tikėjimas, kad tu blogas? Gal yra nes kažkokios... aš pastoju vaikystį vėlodavau, namo va, grįžti. Va, ja. Va. Ir tai reiškia, matai, va, mes jau pradedam lysti dabar į tavo praeities vėl patirtį. Vaikystė, vėl viskas taip. Grįžti į vaikystį. Va. O dabar pastebėk tokį dalyką, ne, tu jautiesi, kad tu esi blogas, dabar pradėjo tavo ateiti patirtis iš vaikystės. Ne? Mhm. Bet jeigu tu tą visą vaikystės patirtį priimtum tik kaip priminimą. Pavadinkim taip, kad tavo istorija nuo dabar, žiūrint atgal, kad tai yra tik istorijos knyga tavo. Ir tas, va, atvejais iš vaikystės, ane, kad tu visur vėluodavai ir jausdavais blogas ir taip toliau, kad tai yra tiesiog įrašytas tavo istorijos knygoje vienam lape. Mhm. Tai va, ir tiesiog, jeigu tai tik istorija, ir mes tiesiog dabar pamatėm tą situaciją ir tą lapą užverčiu. Priimam tai tik tai kaip priminimą, kaip įrašą mano istorijai. Kas tada vyksta? Aš neįsivaizduoju, aš tai galiu, nu, taip pat imti ir paleisti. Taip. Tada, ar tai įmanoma? Kas valdo tavo gyvenimą? Šita mintis, kurią tu ką tik išsakė, ar tu? Na. Ok, nu kaip ir aš turėčiau valdyti savo gyvenimą. O turėčiau. Jo, o jeigu tu dabar vat, net ir tą mintį, kuri sako, kad aš negaliu gal taip lengvai padaryti ir taip toliau. Jeigu šita mintis irgi yra, tik patarimas to. Ok, tai kas tas? Aš galiu. Taip, tu gali. Reiškia, viską mes galim padaryti. Teisingai. Taip ir tada žiūrėk, kaip jauties. Na, o fainai. Pofik, jeigu ir pavėluosi, ne? Aišku, ten... Esmė yra paprasta, kai tu nebesikoncentruosi į tai, tu vėluoji ar nevėluoji, tu natūraliai pradėsi nebevėluot. Nes esmė yra kame, kad tavo tikslas bus turėti visiškai harmoningą santykį su aplinka. Tai reiškia, tavo viskas sąmoningai pasąmoningai, tu tiesiog darysi viską, kad būtų harmonija. Reiškia, gali tada nustoti vėluoti. Nes aš turėjau skolų labai ilgą laiko tarpą. Aš sąmoningai sakau turėjau, nes aš turiu tai vartoti, čia tas toks savęs manipuliavimas iš dalies, ar ne? Tai iš esmės, atsakykime, su savo metodika, aš to ir mokau žmogų, kad tiesiog sugebėti atskirti, kas yra dabar, sugebėti atskirti, kas yra praeityje ir tiesiog suvokti, kad tai, kas buvo praeityje, kad ir yra praeityje. Nes labai įdomu yra su mūsų pasąmonė. Mūsų pasąmonėje laiko suvokimo nėra. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu turim kažkokius pasąmoninius blokus, kurie ateina iš vaikystės, paveldėti iš tėvų, senelių, dar kažko, tai pas mus pasąmonėje jie stovi vos ne kaip esant egzistuojantis dabar. Ir kas tai atsitinka? Atsitinka taip, kad aš tiesiog susiduriu su tam tikra gyvenimo situacija, tada man pradeda kilti jausmai, pradeda kilti kažkokie impulsai, kurie verčia mane daryti tam tikrus veiksmus. Bet jeigu mes pastebim, kad tas jausmas ir visos tos mintys, ką aš turiu daryti iš to jausmo, kad tai yra tik praeityje, kas atsitinka? Atsitinka taip, kad mes tą informaciją visą atribuojam nuo dabar ir pasakom, kad tai yra tik priminimas, tik istorija ir esam taške, mes esam tam nuliniam taške, kada mes esam švarus ir kada mes galim priimti sprendimą čia ir dabar tokį, kokį mes norim, kuris nėra įtakotas mūsų jausmų, kuris nėra įtakotas mūsų pasąmonė. Reiškia, mes įgaunam galę patys spręsti ir daryti taip, kaip mes norim, nepaisydami tų kažkokių tai senų mąstymo įpročių, senų elgesio modelių ir taip toliau. O kaip pavyzdžiui yra su to mintim, kad o kas blogiausia gali nutikti? Mhm. Aš dabar pats ant savęs tą taikau, vat, paleidau visus tikslus, nu, turiu norų, turiu svajonių, turiu tokius, nu, norėčiau tokių vat, modelių, bet realiai nebėra pas mane tikslų. Ir kai pagalvoju, vat, jeigu aš dabar užsiminėjau vat, laido kūrimu, ten, sakim, savo veiklą, kurią iš ko duoną valgau, ir tarkim dabar gyvenu be tikslo. Ir visą laiką galvoju, o kas nutiks blogiausia? Čia yra savęs manipuliacija, ar kaip tik čia yra vienas iš tų paleidimo variantų? Tai yra vienas iš paleidimo variantų, bet vėlgi, jeigu aš gyvenu visiškai be tikslo, tada klausimas yra, kas kuria mano gyvenimą. Nes jeigu žmogus neturi tikslų, žmogaus gyvenimą formuoja aplinkybės, gyvenimo tėkmė, galima sakyti, ten kažkoks vedimas iš išorės, arba kad ir kas tai bebūtų, intuicija ir taip toliau. Bet vėlgi, kur mus tai nuves? Mus tai nuves ne ten, kur mes norim, bet mus nuves taip, kaip
kažkas nori, ko mes nesuvokiam. Okay, tai noriu pasakyti, kad vis tiek reikėtų turėti įsivaizduojamą kelionę, tą vadinamą tikslą, ne? Uh-huh. Bet tai jis neturėtų būti 100%, kad va dabar aklai aš juos siekiu, o pasiekus... O blemba, kam aš tik laiko sugaišau? Aš apie tą tikslą kalbu, taip. Kad vat, žūt būt man reikia jį pasiekti, nes jis buvo kažkada sugalvotas ir dabar aš jo noriu. Nu, pavyzdžiui, dabar aš užsiminėjau tą čiužinių gamybą, ne? Man ten kaifas yra, man konsultuoti žmonės didesnis kaifas, negu juos pačius gamin. Ir, vat, ir aš toliau tai darau, stengiuos maksimumą išgauti, įgyti žinių ir taip toliau. Bet tai neturiu kažkokio tai įsivaizduojimo tikslo, kad dabar reikia tapti kažkokia tarptautinė kompanija, kuri vat, ten kepa tos čiužinius. Nėra tikslo. Taip, vėlgi, bet pastebėk, kad tiesiog va, tai, ką tu pasakėjai, iš esmės tai yra toks kaip ir apribojimas pačiam savo. Nes vėlgi, tu galvoji apie savo kompaniją, dabar sakai, kad tiesiog neturiu tikslo padaryti taip kaip kiti, išaukti į tarptautinę kompaniją. Jo, bet yra kitas dalykas. Gerai, o kaip tu nori? Kaip tu nori vystyti tavo kompaniją, kad jinai auktų, kad jinai teiktų tau džiaugsmų? Daugiausiai džiaugsmų. Aš tiesiog darau tai, kad man nebūtų kliuvinių, nebūtų trukdžių. Aš iš tos pusės, kad aš negalvoju apie auginimo ten procesus, kaip ten, sakym, sudėliot, kaip, nu, aš turiu tų žinių, bet aš dabar daugiau per pajautą. Jeigu man kolektyvė yra darna, jeigu yra, sakykim, santykiai su klientais darnoj, jeigu aš neturiu įtampų, nieks neturi įtampų ir tai turi tendenciją aukti, valio, aš už. Ir jeigu tarp, matysiu, kad tendencijos tokios ir negatyvios, kad aš jausiuos blogai, aš greičiausiai tą reikalą ir ryšiu. Šitoj vietoj... Jo. Tikslai ir va tas per pajautą. Jo, šitoj vietoj požiūris tavo, viskas su juo yra gerai. Ta prasme, tai reiškia, tu stengiasi siekti savo tikslo harmoningai. Tik tai tie, kad ar tu išnaudoji visą savo potencialą? Neįsivaizduoju. Va čia yra klausimas. Ir ta prasme, ar tai, ką tu jau pasiekiai šiuo momentu, va taip, kaip yra dabar, ar tai yra tai, ko tu iš tikrųjų gyvenime nori? Arba... Kas gali man tai padėti atsakyti, aš nežinau. Va, čia ir yra didžiausia problema, kad, sakykim, kad, reiškia, matosi vengimas priimti atsakomybę gyvenime. Tai reiškia, jeigu tu dabar pastebėtų mane, tiesiog, vat, matau, kokia yra dabar situacija, įsivertinu savo verslą, kaip jis vystosi, santykiai, kaip ir su klientais, su kolegom, viskas yra gerai, aš jaučiuosi labai gerai. Ne? Bet niuansas yra kame, kad, o kas toliau? Bet jeigu tu užsidėsi tikslą kažkokį ir sakysi, vat aš atsižvelgdamas į bendradarbius, atsižvelgdamas į klientus, noriu, kad išlaikyti harmoniją, bet ir pasiekti kažkokį tai tikslą. Kas atsitiks? Keisis procesai. Būtent. Pradės vykti pokytis. Ir tada klausimas yra kas. Kai pradės vykti pokytis, koks tau jausmas ateina? Kas bus? Jeigu... Pradės keistis, va, ta dabartinė situacija, kurioje status quo. Ar savivertė palėtėjai? Taip. Ar aš to vertas tada? Va. Ir kitas dalykas, kai prasideda, ar aš to vertas ir ar aš keisdamas, ar aš keisdamas procesus sugebėsiu išlaikyti tai, ką aš dabar turiu. Mhm. O aš tai to nežinau ir matyti tą baimę ir yra. Va, čia ir yra didžiausia problema. Ir žmonės gyvenime labai dažnai ant šito pakimba. Kad tiesiog gyvenime turi tokią kaip ir status quo situaciją, kuri juos plius minus tenkina, tai reiškia susikūrė tą tokią komforto zoną arba tą tokią dėžutę, iš kurios mes bijom išeiti. Ir tada kas atsitinka? Mes tada laikomės tos dėžutės įsikibę, nes čia jau yra kaip ir, aš jau žinau, kaip funkcionuoja, žinau, kaip man faina. Ir tada ir visada yra galvojimas, kad už dėžutės bus blogai. Arba nežinau, arba... Arba nežinau, bet kokia atveju, mums nežinomybė tai kelia diskomfortą. Ir kas tada atsitinka? Mes tada kaip ir stagnuojam, sakykim, sukuriam tam tikrą vertę, sukuriam tam tikrą, sakykim, įmonėje to pačiu tam tikrą vertę klientams, savo darbuotojams ir viskas. Ir mes tada sustojam. Tai čia tas pats ir samdomuose darbuose yra. Kažkiek buvo įdomu, kaifai įdomu ir paskui jau baisu išeiti, nes ten jau galbūt kažkur algos negausiu, galbūt tenais kolektyvinė bus kažko. Taip, ir kas tada atsitinka? Atsitinka taip, kad mes jau tampame nebe savo gyvenimo šeimininkais, bet mes tampame tos būsenos, kurioje mes esame įkaitais. Ir mes nebegalim realizuoti maksimalaus potencialo. Okay, tai noriu pasakyti, kad tas išėjimas iš komforto zonos yra, kaip ten šnekama, tai yra siekiamybė. Iš esmės taip. Kodėl? Todėl, kad mūsų protas, kaip žmonių protas, jis sudėliotas yra taip, kad mes stengiamės išlaikyti
nekintamumą. Jeigu mes pasiekėm kažkokią ramybę, mes pasiekėm kažkokį būseną gyvenime, kuri mums patinka, mes esam linkę jos laikytis. Bet vėlgi, jeigu pasižiūrėti žmonijos istoriją, žmonija nuolatos evoliucionuoja. Mhm. Kas atsitinka? Atsitinka taip, kad tiesiog, jeigu mes užsisėdim tam tikroje vietoje ir nejudom iš tos vietos, pasaulis pasikeičia. Rytoj pasaulis jau bus kitoks, po 5 metų pasaulis bus kitoks, po 10 metų dar bus kitoks. Kas atsitiks? Atsitinka taip, kad mes prarandam ryšį su pasauliu. Nes viskas evoliucionuoja, viskas keičia. Ką reiškia prarasti ryšį su pasauliu? Tai reiškia, sakykime, nu vėlgi pasižiūrėkim į... sakykime, vyresnių žmonės, kai kuriuos Lietuvoje, kurie tiesiog, sakykime, pažįstų tokių žmonių, kurie gyvena savo tiesose, gyvena, sakykime, valdžia bloga. Tikėjimuose, kad valdžia bloga, prisimena senus laikus, kai jiems galbūt buvo geriau gyventi ir taip toliau. Kas atsitinka? Tai reiškia, iš esmės žmonės, va toj dėžutė, jie yra įstrigę. Ir yra toj dėžutė ir laikosi tų standartų, tų normų, kurios buvo praeityje. Ir jie tada labai labai sunkiai adaptuojasi prie besikeičiančių sąlygų. Ir kas atsitinka? Atsitinka taip, kad jie tada tampa labai pikti, nes realiai pasaulis nebeatitinka jų įsitikinimų, vertybių tikėjimų. Būtent. Ir dėl tos priežasties, sakykime, labai daug verslų žlunga. Dėl to, kad, sakykime, tam tikruoju etapu verslas važiuoja, viskas yra gerai, sukuria vertę žmonėm, tai yra naudinga, bet paskui tiesiog įvyksta pokytis, kai vyksta pokytis, viskas griūna. Ta pati vat Lietuvoje ekrano gamykla. Irgi gamino televizorius, paskui bandė lyg ir keisti savo veiklas, kitokio tipo televizorius gaminti. Bet tiesiog nespėjo su pokyčiu. Kai nespėjo su pokyčiu ir viskas buvo paremta gamyba pagal senas technologijas, viskas. Tai čia lygiai tas pats, va, kai mes dabar labai gerai matom, kaip vystosi technologijos, realiai mes kaip žmonės, mes galim vystytis tokiu pat greičiu. Patys tobulėti, patys žiūrėti, ką mes galim padaryti, kaip mes galim labiau savo realizuoti, kaip mes galim būti harmoningesni su savim, kaip mes galim tiesiog mylėti save labiau. Tai čia tas noras tobulėti yra vienas iš variklių, ką aš girdžiu. Ar ką, kad, va, sakym, būti laimingesniu žmogum, tiesiog siekti kažko. Iš esmės, tam, kad žmogus būtų laimingas, reikia pokyčių. Ok. Nes vėlgi, dėl tos priežasties, kad pasaulis keičiasi. Nes jeigu mes norim būti laimingi, mylinti save be pokyčio, tai tada vienintelis variantas lieka gyventi oloj arba gyventi vienulinė arba kažkur visiškai izoliuotai nuo pasaulio. Tada tu gali tiesiog užsišaldyti savo tam tikrose tiesose ir gyventi tenai ir tada tu būsi harmonijoje, tie žmonės, kurie gyvens su tavim aplink, irgi jie bus harmonijoje ir bus tylu ir ramu. Bet gyventi visuomenėje, va tokioje besikeičiančioje visuomenėje, nesikeičiant pačiam, nedarant vidinio pokyčio, yra sudėtinga. O tai kaip, pavyzdžiui, santykiai? Nu, kolego mokėtėms, aš suprantu, darbiniai kažkaip, bet kaip, pavyzdžiui, santykiai šeimoje? Vat žmonės vis tiek namo grįžta, kad būtų laimingais. Taip. Ir kad ten stabiliai laikytus ta vat būsena, tai o kur čia pokytis turėtų būti tada? Kelionės, pramogos? Nepadės. Šitą vietą visada sakau vieną dalyką, kad fiziniam priemonėm niekada žmogus neišspręs vidinių problemų. Tai reiškia, iš esmės, jeigu yra santykiuose vidinės problemos, tu gali kiek nori keliauti, kiek nori daryti kažką, tai taip, laikinas efektas bus ir žmogus pajaus, kad yra geriau, kad kažkas vyksta, bet paskui vis tiek anksčiau ruoliotos problemos išlės. Tai reiškia, problemos yra po žmogų vidinės ir tada reikalingas vidinis žmogaus pokytis, kad sugebėti išlaikyti, sakykime, harmoniją šeimoje. Ir vėlgi, tas pokytis, tai reiškia, ne tik pačiam keistis, bet ir suvokti save, iš giliau pastebėti, kas pasąmonėje pas mus vyksta ir taip toliau. Nes ypač santykiuose, va žmonės, kurie pas mane ateina su santykiais ir kur yra pykčiai šeimoje ir taip toliau, ko mokau žmonės? Nes dažniausiai ginčiai šeimose vyksta kada? Kada tiesiog vienas žmogus kaltina kitą, kitas žmogus pagal savo suvokimą ir savęs supratimą, jis nepripažįsta to, ką sako kitas. Ir tada atsitinka toks, kad protų kova ir vienas kitam bando įrodyti. Argumentacija prasideda. Jo, argumentacija, kodėl vienas yra blogas ir kitas yra blogas. Bet niuansas yra kame, kad mes, jeigu viduj protų nesuvokiam, ką mes darom blogai ir mes nesuvokiam, kad kas pas mus yra viduj, tai tada mes nuolatos ir ginčysimės. O aš tiesiog mokau žmonės labai paprasto dalyko. Jeigu yra ginčas, ir kitas žmogus tau sako, net ir tai, kuo tu protu nepritari, aš sakau taip, žiūrėk, priimk tai, kaip informacija, kurią tau žmogus sako apie tavo pasąmonę. Ne apie tave, kas tu esi protu, bet kas pas tave yra pasąmonė.
Kas tada atsitinka? Atsitinka taip, kad tu tiesiog pradedi tą informaciją priiminėti ir tiesiog tada dažniausiai, sakykime, galim net ir nueiti į prisiminimus, į vaikystę, į tėvų santykius ir taip toliau ir taip toliau. Ir tada naudojant paprastą metodą, kad tiesiog pastebėjus, kad visas tas pojūtis ir, pojūtis ir visa ta informacija, kurią man bando pasakyti šalia esančių žmogus, tai ir atspindys mano istorijos, mano pasąmonės, kas atsitinka. Aš tai galiu atpalaiduoti, priimti kaip istoriją, kaip patarimą ir taip toliau. Kas atsitinka? Jeigu aš pradedu nebesipriešinti, kai kitas žmogus man kažką tai sako, kas atsitinka? Nebėra kovos. Ok, tai jeigu yra konfliktas, tai čia patarimas toks yra, kad nekonfliktuot. Iš esmės tai. Priimt kaip, kaip patarimą, kaip... Kaip priminimą kažkokios informacijos. Priminimą, ok. Tai sakym taip, jeigu vat, momentas, pavyzdžiui, vat, kaimynai turi ten kažką tais fainesnio, ne? O vat, tu vat, nesugebi ten, pavyzdžiui, kokiam vat, vyrui uždirbti pinigų, kad turėt kaip vat, tie kaimynai, nes pas juos ten viskas super dėl to ir jie turi. Mhm. Ir tada galvoju, nu blemba, nu aš tai, aš neblogesnis ir tada prasideda konfliktas, nu jeigu tau reikia, tai ir nusipirk. Ir čia prasideda, aš paturėjau tokių situacijų, kad vat buvo grinai, netgi atsimenu tokį pokalbį, kad va, tenais turi vat, automobilį kažkokį faino, vat mes neturim, aš vat visą savo dėmesį ten į veiklą skyriu, o ne kažkokią tais, vat, kaip sakam, būtent ratų įsigyti. Tai ir dabar, kai gaunas konfliktas, aš nepritariu, o ant manęs važiuoja. Uhum. Ir tada prasideda toks kaip ir labai konfliktas, nes nu, čia sakim, su finansai susiję. Taip, labai, labai teisingai, bet tada klausimas irgi, koks jausmas vidai? Va kai tau, sakykim, žmogus... Pikta, kodėl manęs reikalauja. Taip, teisingai. Aš grįžu be to daikto, man viskas gerai. Viskas gerai. Taip ir tada pastebėk, vat, gerai, o ką tau jaučia, ką galvoja apie tave, tavo žmona, tavo kita pusė? Nu, loseris, nu. Va, tai reiškia, iš esmės, tau... Tavo žmona arba esantis šalia jau, žmogus. Buvo žmona, tai rodo, kad tu esi loseris. Ir tada kas atsitinka? O tas loseris... Aš tik jautaus loserį. Jo, viskas tvarko, ne? Bet jeigu tu dabar pastebėtum taip, kad va tas loseris, tai jis ateina, va tas jausmas loserio, jis ateina iš kažkur, iš praeities. Mhm. Kažko neturiu, nu jo, neturėjau ten fainiausių dalykų mokyklų vaikystėje. Va, ir pastebėk, ir va tada reiškia, šita situacija realiai tau yra atkartojimas to jausmo, kai tu jauteisi mokykloje, koks tu buvai, nu, kad neturėjai fainiausių dalykų. Tai čia visas esmė yra jausmai. Prisimint tuos jausmus, kaip paprastus, praeitus įvykius. Ir jeigu taip. Kabina kažkas, ieškot praeities įvykio. Iš esmės tai. Nu, vėlgi, schema yra labai paprasta. Kad sakykim, kai mes esam dabar, pavyzdžiui, konfliktuojam, ne, ten sakykim, žmona man sako, kad ten tu kažkoks nevykęs esi dėl to, kad tu tos mašinos neturi, ne? Jausmas, taigi jis yra dabar man, ne? Bet jeigu mes pradedam ką daryti, mes pradedam stebėti, iš kur tas jausmas ateina ir kuris atsirado, ne, mes pradedam eiti į istoriją ir pradedam suvokti, kad tas jausmas yra vaikystėje. Kas vyksta pas mūsų smegenyse tuo metu? Kad, kaip ir minėjau anksčiau, ne, kad mūsų pasąmonėje nėra laiko suvokimo. Tai reiškia, visi jausmai, viskas yra jaučiama kaip dabar. Bet jeigu mes padarom tokį veiksmą, kad parodom, aš jaučiu jausmą dabar, bet tas jausmas siejasi su įvykiu praeityje, mes tada sąmoningai suteikiam tai sričiai gyvenimo laiko perspektyvą ir pasakom, kad tai yra istorija. Kas tada atsitinka? Jeigu tai yra istorija, mes tuos jausmus ir paliekam istorijoje. Reiškia, dabar jausmas labai labai stipriai sumažėja arba jis dingsta. Ok, tai jeigu yra pyktis, praeinam į istoriją ir tokiu atveju gali tas pyktis tiesiog nueiti. Būtų. Ai, tada labiau įsijungia logika. Būtent. Tada įsijungia tavo adekvati reakcija, tai yra sąmoninga reakcija. Net nesakyčiau, kad tai yra logika. Tiesiog, kad dažniausiai pas mus yra problema kur? Kai mes susiduriam su tam tikra situacija santykiuose, pavyzdžiui, ne? Dažniausiai, sakykime, konfliktą paskatina labai labai maža detalė kažkokia, kuri pradžioje sukelia pakankamai nedidelį jausmą. Tik tai problema yra ta, kad mūsų protas ir pasąmonė veikia labai įdomi. Kai mes susidurėm su aplinkos dirgikliu, mūsų protas ir pasąmonė pradeda eiti į praeitį ir žiūrėti, kur praeityje aš turėjau panašią situaciją. Patvirtinimą, nu žodžiu. Jo, ir kas atsitinka? Atsitinka taip, jeigu randa patvirtinimus, mums visą tą krūvį iš praeities atneša čia ir dabar. Tai reiškia, kas atsitinka? Mes tą jausmą, tą reakciją savo į situaciją čia ir dabar, mes ją labai labai stipriai sustiprinam. Dėl to, kad pasąmonėje nėra laiko suvokimų. Tai reiškia, susikėliau visus jausmus iš praeities čia ir dabar ir tada jaučiu visą krūvį. Bet jeigu aš atpalaiduoju tą krūvį iš praeities, mano reakcija į situaciją bus visiškai adekvati. Tai reiškia, kas atsitiks? Jausmas nebus stiprus ir aš būsiu toj situacijoje visiškai logiškas ir visiškai adekvatus, sąmoningas.
reaguoti tą situaciją, reiškia, iš esmės net ir konfliktas nebesivystys. O tai yra reikalingos kažkokios technikos tam atpalaidavimui, ar tiesiog reikia suvokti, kad tai yra istorija ir viskas, ir to užtenka? Vėlgi, su technikom yra, nu, turiu tokį požiūrį, kad ne technikos yra, kas gelbėja žmogui ir padeda žmogui, bet žmogus pats naudodamas technikas padeda savo. Jeigu žmogus turi savo savyje jau suvokimą, kad tie jausmai ateina iš pasąmonės ir sugeba ir iš praeities ir sugeba nuo tos praeities patirties atsiriboti, tada nereikia jokių technikų. Bet kaip sugebėti atsiriboti? Nu, pavyzdžiui, aš turėjau tokį momentą. Įvyko konfliktas labai retas su klientu ir grinai iš nesusikalbėjimo, nes aš prisigalvojau. Ir aš prisimu atsakomybę, ten grinai visiškai mano psichas. Ir aš dabar suvokiu, aš ten vengiau skambinti, aš tai dėliojau ir ten galvojau, ten vat, ką begalvojau. O realiai tik tai buvo kažkoks praeities toks, nežinau, net pas nesuvokiu, kodėl atidėjo kitokios vat, kreivos keistos situacijos. Ir žmogus nefaina, ir man nefaina, būtų sėdė ir nefaina, o realiai tik reikėjo skambutį padaryti. Taip. Pasikalbėti. Taip, nu, vėlgi mes esam linkę tiesiog priimti savo mintis kaip ties. Ir vėlgi, nu, kadangi mes esam linkę sėdėti savo dėžutėje, ne, toj, sakykime, apie kurią visi mes kalbam. Ta dėžutė tai yra, vėlgi, kaip aš sakau, 5 ar 10% tos dėžutės yra protas, protų mūsų suvokiami informacija, 90-95% tos mūsų komforto zonos ir dėžutės yra pasąmonė. Ir jausmai. Jo, ir kas tada atsitinka? Atsitinka taip, kad mes dažniausiai į kiekvieną žmogų esam linkę žiūrėti per savo dėžutės perspektyvą. Tai reiškia, ką mes darome, sakykime, klijuojam ant žmonių etiketes. Ir tada, kai mes patikim, kad mūsų klijuojamos etiketės yra tikros, mes tada nebematom, koks žmogus yra iš tikrųjų. Kai mes nebematom, koks žmogus iš tikrųjų yra, tada pas mus pradeda kilti nesutapimai. Reiškia, žmogus apie save galvoja vienaip ir jis yra kitoks, o mes ant jo klijuojam tam tikras etiketės. Ir kas atsitinka? Tada mano suvokimas to žmogaus yra visiškai kitoks, negu to žmogaus suvokimas paties save. Ir tada nesusikalbam. Atsiranda konfliktai. Tai va, o aš tiesiog mokau žmonės, kad sugebėtų nuo tos praeities informacijos atsiriboti ir vėlgi sugebėtų nuliniam taške pasižiūrėti žmogų. Nes kas įdomiausia yra net ir šeimoje santykiuose. Jeigu mes nesam sąmoningi ir nestebim savęs, mes ant savo artimų žmonių, ant vaikų, ant žmonų ir taip toliau, mes klijuojame etiketes. Ir mes, sakykime, užklijuojame etiketę kažkada tai praeityje ir mūsų prote, nu kadangi vėlgi mūsų proto funkcija yra kokia, labai labai stipriai automatizuoti visus procesus. Nes jeigu mes visą dieną nuolatos sąmoningai būtumėm ir judintumėm ir sąmoningai judintumėm netgi ir kiekvieną rankos pirštelį, kas atsitiktų? Mes labai labai stipriai išsektumėm. Dėl tos priežasties mūsų smegenys natūraliai automatizuoja procesus. Automatizavimas labai paprastas. Pamačiau vieną kartą žmogų, pamačiau kitą kartą žmogų, pamačiau trečią kartą žmogų, susilipdžiau visą tą paveikslą to žmogaus, įsidėjau į savo, sakykime, archyvą. Tam archyve ta informacija yra. Ir nepaisant to, kad tas žmogus paskui, sakykime, keičiasi, daro kažką kitaip ir taip toliau, mes matysim tam žmoguje tik tai, ką mes susidėję savo archyve. Tai čia, kai su Viktoru Uspaskichu buvo laida, čia tokios užvirė diskusijos ir realiai jį prisimena, kaip koks žmogus buvo 10 metų atgal, dabar jis visiškai kitoks, nu, mano vertinimu, tai visiškai pasikeitė kaip diena ir naktis, bet yra žmonių toliau, va, nenorinčių turėti reikalų vien dėl to, kad tai kažkoks yra, va, šleifas eina. Taip, teisingai. Tai čia reiškia etiketė užklijuota, ir, o tai tas etiketės įmanoma lengvai nes nuiminėti nuo žmonių. Labai paprastai įmanoma, bet vėlgi, kaip nuimti? Žmogus pats turi norėti. Ir tada, jeigu žmogus pats nori ir pradeda matyti, kad tos etiketės, kurias jis klijuoja aplink, tai vėlgi tas etiketės mes klijuojam visur. Verslam, sporte, šeimose, vaikams, kad ir kas bebūtų, visur tos etiketės. Bet jeigu mes sugebam tas etiketės nuimti, ką mes pradedam daryti, tai reiškia, mes atsiribojam nuo patirties, praeities ir mes esam nuliniam taške, kuriame mes galim pradėti kurti savo gyvenimą patys. Tai reiškia, mes galim priimti praeitį kaip priminimą, kaip patarimą. Tai reiškia, dalį informacijos, kuri mums yra naudinga, dalį žinių, dalį patirties, mes galim tą, kuri yra naudinga, atsinešti čionai ir tada pridėti visiškai naujo, ko man dabar reikia ir tiesiog su visu šituo deriniu tiesiog eiti kryptimi ir į tą tikslą, kurio aš noriu. Ir vis tiek reikia pokyčio. Iš esmės, taip. Okay.
Nes čia yra pagrindas. Pagrindas yra pokytis. Ir jeigu nėra pokyčio, vėlgi mes tada užsisukom savo etiketės. O tos etiketės, kaip jau ir va pats gerą pavyzdį pasakėjai, sus paskyko net, reiškia, etiketės liko, o žmogus pasikeitė. Bet kadangi žmogus pasikeitė, o kiti žmonės laikosi etikečių, tada ir negali priimti to žmogaus, koks jis yra dabar. Ir tiesiog mes lygiai taip pat elgiamės visur šeimoje, su draugais, su pažįstamais ir taip toliau. Bet jeigu sąmoningai pradedam tikėti, kad aš turiu tas etiketes, pradedu pats sąmoningai pastebėti, kad tos etiketės mane riboja, nes jos realiai riboja labai stipriai tavo gyvenimą ir antiek sumažina tavo galimybės veikti, kad tu tiesiog pradedi matyti, kad tai yra tai, kas tave nesaugo ir nesuteikia tau komforto ir ramybę, o kad tai tave labai labai stipriai riboja. Kai tu pradedi tą pajausti, kad tai yra apribojimas tau, noras keistis, kaip atsiranda sako, natūraliai. Pilna galimybė aplinkui, tik tais nemokamės jų pastebėti. Būtent. O kodėl nemokam? Todėl, kad mes turim labai daug etikečių. Ir istorijos. Istorijos. Būtent. Ir savo praktiką, ne? Būtent. Noriu užduoti vieną klausimą. Taip. Mindaugai, kaip tu save myli? Kas tavo yra meilė savo? Vat savo asmeniškai. Kada supratai, kad tu save myli? Man meilė savo yra gebėjimas maksimaliai realizuoti savo potencialą. Tai reiškia, aš džiaugiuosi, kad aš ir aš myliu save, kad aš galiu savo kurti savo gyvenimą tokį, kokį aš noriu. Mhm. O kaip tai kuri? Kas tau yra kurti tavo gyvenimą? Kurti mano gyvenimą tai yra vėlgi tikslai, kuriuos aš turiu, kuriuos aš įgyvendinu. Ir plus prie to dar pridedu tai, kad kiekvienas žingsnis einant link tikslo, kad man suteiktų džiaugsmą. Tai reiškia, aš stengiuosi eiti į tikslus per mėgiamą veiklą, per tai, kas man patinka. Ir tada, kai aš žinau, kad aš tiesiog galiu realizuoti save, priimu save visą, koks aš esu, kai matau, kad aš harmoninga su savim ir kad kuriu harmoniją aplinkoje, tada aš labai puikiai suprantu, kad aš myliu save. Harmonija aplinkoje. O tai realiai į tą labai stipriai žiūri, kokia tavo aplinka? Iš esmės, aš žiūriu į save. Ir aš žinau, kad kai aš esu visiškai harmoninga su savim, aplinka neturi galimybių neatspindėti vidinės harmonijos. Tai jeigu yra įtampos aplinkoje, tai čia ne aplinka kalta. Iš esmės taip. Tai reiškia, kad tu, sakykime, jeigu aš matau įtampas aplinkoje, tai reiškia, aš nemyliu kažkurios savo dalies. Kažko aš nemyliu, reiškia, aš myliu savo įvaizdį kažkokį. Ok. Bet jeigu aš esu visiškai taikoj su aplinka, aplinka iš esmės vėlgi nėra tikslas pakeisti aplinką ir padaryti taip, kad tai aplinka bus harmoninga pagal mane. Ne. Aš mokausi priimti save, koks aš esu, išnaudoti maksimalų savo potencialą, nepaisant to, kad kartais net ir laužant taisyklės įsitikinimus kitų žmonių ir taip toliau, bet esmė yra paprasta, kad aš leidžiu savo būti, koks aš esu, ir aš leidžiu kitiems būti, kokie jie yra. Net nepaisant to, kad ir koks tas žmogus būtų ir kad ir ką jis veiktų. Niuansas kame, kad jeigu mes priimam kitą žmogų toks, koks jis yra, konflikto niekada nebus ir mes visada rasim bendrą kalbą. O kitas dalykas, jeigu tas žmogus, kurį aš visiškai priimu, kad ir jis, sakykime, darytų visiškai veiklą kažkokią, kuri yra visiškai priešinga mano vertybėm. Tai kas atsitinka? Jeigu tas žmogus matys, kad aš esu, aš priimu jį, kad aš esu laimingas darydamas tai, ką aš darau, ir jeigu tas žmogus gyvenime neturi laimės, ką padarys, jis tiesiog natūraliai pradės klausti, aha, žiūrėk, o kaip tau tai pavyksta? O gal tu gali man patarti, o gal tu man gali padėti? Tampi influenceriu. Taip, ir tada tampi toks, va, kaip žmogus, kuris labai natūraliai kuria tą harmoniją aplinkoje. Aišku, sakykime, jeigu žmogus darytų nusikaltimą, faktas, kad, ta prasme, nebūčiau tas, kuris stebėtų ir sakytų, nu, aš priimu tave. Ne, tikrai, imtum ir reaguotum dėl to, kad, sakykime, tai jau būtų, nu, peržengtos tam tikros ribos. Doros ribos. Ne? Jo, doros ribos. Bet jeigu žmogus tiesiog matau, kad nekenkia aplinkai, jis ten, sakykime, kažkokio tai skausmo nesukelia ir taip toliau, tai tiesiog tada stengiuosi tokius žmonės priimti. Nes vėlgi, kiekvienas veiksmas, kurį žmogus daro, kad ir kaip be būtų keista, kad ir blogas veiksmas, jis visada turi gerą intenciją, gerą kažkokį gerą tikslą. Nes, pavyzdžiui, sakykime, vyras pyksta ant žmonos. Koks vyro tikslas už to pykimą? Vyras pagal savo suvokimą nori, kad žmona taptų geresnė. Tai reiškia, tikslas pats tai yra pakankamai geras, tik tai pasirinktas metodas yra neteisingas. Viskas. Ir tada, kai jeigu mes pradedam tai suvokti, pakeičiam formą, tada vietoj to, kad reikt parnešį gėlių, padarė va, vakarienę ir sakai brangioji. Jo, tai yra kaip vienas iš pavyzdžių. Važiuojam į žvejybą, ne? Taip, tai yra kaip vienas iš pavyzdžių. O kas tavo yra savivertė? Man savivertė tai yra pilnas tikėjimas savimi. Kai žinau, kad tai, ko noriu, aš tai galiu. Žinojimas, kad gali. Taip.
O tai čia kaip, sakym, su ambicijom? Žinai, kad gali sieki, sieki ir... Mm-mm. Šitoj vietoj ambicija, jinai dažniausiai yra tokia kaip, sakykime, tu deklaruoji, kad tu lyg ir to nori, bet lyg ir eini į tai, bet jeigu tu vidinę tą tokią kovą turi ir kad tau yra sunku įgyvendinti tą ambiciją, tai šitoj vietoj, nu, atsiranda problemų. Ir tu tada gali ir suklupti. Bet niuansas yra kame, kad, sakykime, kad jeigu tame kelyje į tavo tikslą, į tą tokį kažką, į savo ambiciją, jeigu tu nusijėmi visus apribojimus ir tą visą sunkumą, kuris lydi tave tame kelyje, tu gali tada įgyti vėlgi pasitikėjimą ir tą visą ambiciją tikslus įgyvendinti labai lengvai ir paprastai. Man kažkada teko taip matyti tokį fragmentą Smuriginas Jūrius. Jisai tokį įdomų išsako, kad aš gyvenu oriai. Aš nors ir prisimsiu leasingu, bet gyvensiu oriai. Čia ir dabar. Ir kaip čia dabar va su šitokiam ambicijom? Viena pusė, kad aš leidžiu sau, bet kita pusė, tai vis tik turi pasekmes. Būtent. Tai vėlgi, stengiuosi žmonės... Va tas leasinginis. Pavyzdžiui, norėjau Mustango ir galvoju, jim paskolą ar ne. Bliau, bet tai yra žaisliukas. Nu gerai, neims. Aš geriau fokusuosiu, sakym, savo tą va... tas, kam aš kaifuoju, vat, įrangai tam verslui, bet ne tam va, tokiam ego, kuris nuo vaikystės. Vat. Taip, šitoje vietoje yra psichologijoje toks terminas – norų ekologiškumas. Tai reiškia, kai tu sieki savo noro, ar tu daugiau gauni pats ir duodi kitiems, ar tu daugiau prarandi. Tai jeigu pas tave yra tam tikra ambicija, kuri paremta kažkuo tą tikslo pasiekimu, bet per tam tikrų dalykų praradimu, tai reiškia, iš esmės, tas tavo noras, jis tampa toks kaip ir neekologiškas arba sieki tu to noro kaip ir nelabai efektyviai. O problema kur? Tai jeigu tu to nori Mustango, ne, ir dabar tu galvoji, kad tau reikia paskolos tam, kad tai įgyvendyti. Būdas tai yra neekologiškas. Bet pasižiūrėkim tada giliau. Tu nori Mustango, be paskolos jo nusipirkti negali. Kas trukdo tau? Nupirkti Mustangą be paskolos. Uždirb daugiau. Va. Ir tada atsiremėmės į tai, kad, prasme, kad aš per mažai uždirbu. Reiškia, atsiremėm vėlgi į savivertę, kad per mažai uždirbu, reiškia, galbūt per mažai vertas ir taip toliau, ir pradedame eiti į tuos jausmus. O kas man trukdo? Ir galiausiai mes galim išsivalyti save taip, kad tiesiog aš žinau, kad tiesiog ta ambicija turėti Mustangą aš galiu pasiekti visiškai be negatyvių reiškinių aplinkoje. Be paskolų, be nieko, aš galiu tai pasidaryti savo tikslu ir tiesiog nuvažiuoti, jeigu aš to noriu. Bet gali būti ir taip, kad tu tiesiog pamatysi, kad galbūt tau to Mustango nereikia, gal tam, kad tu turėtum, pavyzdžiui, mašiną, kurios tau reikia, galbūt tau ne Mustango reikia, gal tu nori Teslos, pavyzdžiui, arba kažkur. Ir gali kažkurio momentu tas noras pasikeist. Bet vėlgi, norų gerų ir blogų nėra. Jeigu žmogus nori ir sugeneruoja maksimalų pasitikėjimą ir savivertę, kad aš tikrai turiu tą norą ir aš tą tikrai norą įgyvendinsiu ir plus dar jeigu įgyvendinsiu tą norą ekologiškais būdais, tai reiškia, be kažkokių tai negatyvių pasiekmių, aš eisiu ir padarysiu tą. O kaip, pavyzdžiui, yra tas atpažint, kad bėgimas nuo blokų? Nes vis tik yra tų blokų yra N, ne? Ir tas taip. Blokas, kaip sakai, va čia uždirb, bet aš tada savivertė maža, ten neuždirbu, nesu nevertas ir taip tam visą tą litaniją gali prasidėti. Ir, nu, greičiausiai, jinai reina. Taip. Kaip va, pastebėt, kad tas bėgimas nuo tų blokų yra? Ai, man tada nebereikia, nes vienu metu man Mustango ir nebereikėjo. Pats pagrindinis dalykas yra kas, kad stengtis išlaikyti tikslus. Reiškia, planuotis, galvotis, o ko aš noriu į ateitį. Ne? Tai vėlgi, tai nebūtinai turi būti finansiniai tikslai. Galbūt aš noriu harmoningesnių santykių, galbūt aš noriu tiesiog kažką gyvenime pagerinti ir taip toliau. Kai mes turim tikslą ir mes žinom, kad tai yra mūsų tikslas ir aš einu kažkur, kas atsitinka? Atsitinka taip, kad mes esam labai stipriai orientuoti ir fokusuoti į tai, ką mes norim. Ir tada sekantis etapas, kai mes esam fokusuoti į tai, ką mes norim, tada pradedam stebėti mintis ir jausmus, kurie yra pas mane viduj. Nes dažniausiai kas ateina mintys ir jausmai, kurie man sako, kad ne, nu tu to nepasieksi, tau tai nepavyks ir taip toliau. O tų minčių tikslas yra koks? Vėlgi tos mintys ir jausmai jos ateina iš dėžutės. O tam, kad tu pasiektum tikslą, kurio tu nori, būdamas toks, koks tu esi, tu nepasieksi to tikslą. Tai reiškia, su ta dėžute tu to neįgyvenins. Tai reiškia, reikia išeiti iš dėžutės. Tai reiškia, ateina mintis, ateina jausmai, jie mums pradeda sakyti, žiūrėk, tu jau lipi per dėžutės kraštą. Grįžk atgal, ne? Ir tada gaunas, jeigu mes patikim to mintim ir jausmais. Per daugiau uždirbinėji, taip. Nes tapsi blogas žmogus, nes taip, tenais taip. Giminaitis yra labai turtingas žmogus ir jis ne visą laiką ten, pavyzdžiui, apie gerų žodžių atsiliepia, ne?
Tai gaunasi, tada gaunasi, okei, okay, to būt blogaus žmogaus įvaizdžio irgi nenori, čia gali būti tai. Taip, ir tai, bet yra ir kitas dalykas, kad tiesiog mums į tą pačią nežinomybę išeiti yra pakankamai sudėtinga. Nes pavyzdžiui, sakykime, vat, nori to Mustango, ne, be paskolos, be nieko. Kaip tai padaryti, vat šiuo metu, ne, vat dabar mes sėdim čia, na, ne, šiuo metu tu kaip ir neturi žinių. Kas atsitinka? Manifestuoti tik tais galiu. Jo, kas tada atsitinka? Ir pastebėk, kokį tu dalyką padarėjai, ne, tiesiog yra Mustangas, yra čia ir dabar. Tai tu paėmėjai praeities informaciją apie savo tą giminaitį, tarp savęs dabar ir tavo tikslo idėjai ir pasakėjai, kad vat, jeigu aš eisiu link Mustango, aš tapsiu juo. Tai matai, ką padarėjai? Tiesiog ateitį, praeitį perkelį į ateitį. Ir padarai, kad tokiu keliu galėjai. Tai vėlgi, tai yra, sakykime, va taip veikia mūsų įdomiai protas. Kai mes pasistatom tikslą, įsidedam praeitį čia, na, ir tada gaunas taip, kad dažnai turim pergyventi tą praeitį. Kai mes tą dalyką pastebėm, mes galim nuo to viso atsikabinti ir tada eiti į tikslą keliu, kuris yra mums smagiausias, suteikia labiausiai daugiausiai džiaugsmų. Okay. O kaip tu, pavyzdžiui, atsidūrė šitam sąmoningumo keliui? Nu vis tiek kažkas turėjo nutikti. Žmonės nei šiaip, nei taip, va, apie valandą laiko kalbėti apie tokius dalykus, nu, ne visą laiką geba. Kas, kaip, va, atsidūrė šitame? Pradžioje gal aš pasakysiu irgi tiesiog pavyzdį iš vaikystės. Kažkada, va, tiesiog 14-15 metų būnant, žaidžiau varžybas mokykloje, tarpklasinės varžybas su 2 metais vyresniais, labai gera komanda, jaučiau labai daug streso įtampos. Ir kažkurio momentu, va, tiesiog atsitiko taip, kad man išjungė protą visiškai. Kai man išjungė visiškai protą, nu tiesiog aš patekau į tą taip vadinamą flow būseną. Ir tiesiog pradėjau mėtyti tritaškius, ko niekada nedarydavau. Per rankas, ten kokius 6, 7, 8. Wow, kaip fainiai. Jo, mėtai, meti ir viskas kiaurai eina. Ta prasme, uždengti neįmanoma. Ir tada suvokiau tokį dalyką, kad kažkas yra už proto, kas yra daug, daug galingesnis negu protas. Ir nuo to momento tiesiog ir prasidėjo tas toks ieškojimas, kaip tai padaryti. Tik tai tie, kad kadangi mano ta patirtis vaikystės tokia įdomi buvo, kad aš į tą flow būseną išėjau per labai labai didelį stresą, aš pradėjau ką daryti, aš pradėjau gyvenime lygiai tą patį daryti. Tai reiškia, visose gyvenimo srityse, moksluose, darbuose ir taip toliau prisikuri streso, tada tam strese, sakykime, išeini į flow būseną ir tada tiesiog pasiekia maksimalių rezultatų. Tai reiškia, moksluose, darbuose, visa kita buvo maksimalūs rezultatai. Tik tai tie, kad kažkurio momentu įvyko lūžis. Kad tiesiog, nu, pastebėjau, kad mano kūnas nebeatlaiko to streso, įtampos ir taip toliau. Ir tiesiog tada supratau, kad gyvenu ne taip. Kai supratau, kad gyvenu ne taip, tada tiesiog sąmoningai, pasąmoningai pradėjau savo gyvenimą greuti. Tai reiškia, ką reiškia nebeatlaikiai streso? Ką tai reiškia? Nu, tai reiškia, kad tiesiog ta įtampa yra ant tiek didelė, kad tu jautiesi ant tiek pavargęs, ant tiek išsekęs, kad tu suvoki, kad tu jau tikrai nebegali daugiau. Nebedarai ko? Užsimta veikla, ką darai, ar tiesiog nebenori būti? Tiesiog nebenori, nu, tiesiog jauti, kad tu nebeturi jėgų gyventi. Kad tiesiog darbas nebeįdomu, šeimoje erzina. Ai, nebedžiugina. Nebedžiugina niekas, ta prasme, nu, suvokia, kad kažkas pas tave gyvenime ne taip ir kad tu gyveni, darai kažką ne taip. O tai kiek čia prireikė laiko vadaiti iki tokios būsenos? Nu, realiai, sakykime, pas mane didžiausias lūžis įvyko, būnant 32 metų. Kada jau ten tiesiog... Jau jaučiau, kad tikrai viskas, jau išsekinau save ant tiek, kad, ta prasme, daugiau tikrai fizinių jėgų nebeturiu. Tai ką darėjai? Va, ir viskas. Ir tada kas atsitiko? Tada atsitiko tas toks automatinis gyvenimo griovimas, nes vėlgi, kaip iki tol gyvenimą kūriau ir pasiekiau viską maksimus, to pačia jėga pradėjau gyvenimą griauti. O pasąmoningai. Ir tada kas atsitiko? Atsitiko taip, santykiai su šeima pradėjo griūti, reiškia, faktiškai dėjom su žmona iki skyrybų, tada... materialiniai pusė irgi, ta prasme, pradėjau nepagristai rizikuoti, ta prasme, buvo tam tikrų praradimų, kas dar, sveikata pradėjo šlubuoti ir taip toliau. Ir tada tiesiog visas tas mišinys tiesiog davė tokį stimulą, kad tiesiog reikia kažką tai daryti. Ir tada tiesiog, vat, papuolė po ranka, dar žmona ten surado tiesiog kažkokią meditacijos sodybą. Vėlgi, man tokiam žmogui visiškam prote, visiškas... Ką tuo metu veikia gyvenime? Nu, tiesiog, tuo metu buvau karininkas. O, karininkai irgi medituoja, ne tik Tailande ir Lietuvoje. Tai va, ir tiesiog nuvykom į meditacijų sodybą ir tiesiog nuo tada ir prasidėjo didžiulis pokytis gyvenime. O kas pasikeitė? Čia po vienos sodybos apsilankymo? Iš esmės, po 3 kartus mes buvom nuvykę. 3 savaitgalius buvom nuvykę ir viskas kardinaliai pasikeitė. Pasikeitė požiūris aplamai į save, į gyvenimą, į sąmoningumą, į dvasingumą, nes vėlgi iki tol buvau toks prote ir logikoje, ir analizėje gyvenimo. Mhm. Tiesiog
aišku, pačioj pradžiai, vėlgi, buvo šiek tiek to tokio noro kito kraštutinumo. Tai reiškia, to tokio kraštutinio dvasingumo, tokio samoningumo, kas, nu, tiesiog man paskui pastebėjo, kad tiesiog mane pradėjo atskirinėti nuo gyvenimo. Ką tai reiškia? Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tiesiog, nu, tu jautiesi, kad, sakykime, medituodamas, praktikuodamas, tu jautiesi labai gerai, jauti vidinę ramybę ar jauti džiaugsmą. Ir kai, sakykime, dar tas gyvenimas buvo susijęs su labai stresu, dideliu ir įtampa, tada tu tiesiog tu jauti tokį jausmą viduje, kad tu, nu, gyventi kaip ir nenori, kad tau yra smagiau galbūt medituoti arba užsimti kažkokią tai praktiką. Va, ir tada tiesiog aš va tą tokią disharmoniją ir disbalansą pradėjau jausti. Ir kadangi tas gyvenimas mano buvo toks, nu, tuo metu jau jausmas buvo nemielas, tai buvo labai potraukis eiti į kitą kraštutinumą. Bet tuo metu vėlgi priėmiau sprendimą kokį, kad dirbsiu darbe ir gyvensiu gyvenimą tokį, kokį gyvenu ir jį tvarkysiu tol, kol sugebėsiu pasiekti harmoniją gyvenime. Pasiekti gyvenime harmoniją. Tai reiškia, ką tai reiškia? Nu, tai reiškia, vėlgi, suderinti sąmoningumą, suderinti su gyvenimu visuomenėje. Okay. Nes tai kartais, sakykime, vėlgi, teko daug pavyzdžių matyti, tiesiog, kada žmonės po tam tikrų praktikų, ypač labai stiprių dvasinių praktikų, jie yra linkę labai koncentruotis į sąmoningumą, į dvasinius dalykus, pradėti gyventi būtent tik taip, bandyti padėti vėlgi kitiems žmonėms iš tų naujų suvokimų ir taip toliau. Bet, nu, ne visada tai duoda tokį labai harmoningą rezultatą, bent jau pačioj pradžioje. Čia kalbė apie javaskas, San Pedro praktikas ar kažką? Iš esmės, jos yra dalis to. Mhm. Tai tiesiog aš ir tiesiog stengiausi savo gyvenime padaryti taip, kad tiesiog, kad išlikti visiškai harmoningas su aplinka, kurioje aš esu, kurioje aš gyvenu, tai reiškia, kad mano suvokimai sąmoningumo, dvasingumo ir taip toliau, kad jie neprieštarautų gyvenimui, kuris vyksta aplink mane. Gerai, kas pradėjo keistis? Nu gerai, va praėjo tas trys stovyklos, ne? Kas pradėjo va keistis, va būtiškai? Kas būtiškai pradėjo keistis? Iš karto pasikeitė santykiai su šeimoje. Ai, bendrystė atsirado. Iš karto atsirado bendrystė, iš karto, sakykime, pasikeitė sūnus labai stipriai. Ką reiškia pasikeitė? Jis buvo labai uždaros pačioj pradžioje. Tai reiškia, nuo gimimo, kadangi vėlgi mes tų tokių jau, jis atsirado tuo metu, kada jau gyvenimas jau ėjo tą sunkėjimo linkme, tai reiškia, būdavo to ginčių, būdavo pykčių ir taip toliau. Ir tiesiog jis, nuo vaikystės jis buvo uždaros vaikas. Ai, tiesiog tie konfliktai jie jam parodė, kad visgi geriau nekelt bangų, ne? Geriau nekelt bangų, geriau užsidaryti, geriau būti savyje ir tada bus viskas ok. Ir šito vietoj vaikas pradėjo tapti šiek tiek laisvesnis. Jis pradėjo kitaip bendrauti, kitaip elgtis. Mes patys pradėjom kitaip elgtis. Tiesiog aš pats pasikeičiau labai stipriai, nes anksčiau toks būdavau darbe maksimalistas. Ir tiesiog tada... Kaip kariškis gali nebūti mano maksimalistas, nu. Ir tada tas mano maksimalizmas, jis duodavo tam tikrų konfliktų vietomis. Mm. Nes tiesiog irgi galvodavau, kad aš žinau geriau kažkuriuose situacijose ir taip toliau. Ir tiesiog galbūt net ir per tą savo maksimalizmą aš buvau gal ir šiek tiek ir pakinkęs karjerai savo. Ir tiesiog paskui atsirado tos tokios daugiau harmonijos, daugiau žmonių priėmimo. Tada tuo metu vat, vėlgi ir karjeros pikas pats tiesiog, kad... tas pats darbė, tiesiog gavau pasiūlymą 3 metus būt komandiruotas į užsienį, ten dirbti. Sąlygos buvo idealios, puikios. Tai tiesiog vat, visa tai, visa ta, sakysi, visas tas pokytis va, būtent ir išsivystė vat, į tokią harmoniją. Tiek šeimoje, tiek darbe. O kas tiek... su sveikata nutiko? Minėjai, kad sveikata buvo pradėjo šlubuoti. Iš esmės taip, tiesiog, kad nu vėlgi, dėl to didelio emocinio krūvio ir streso, tai tiesiog, nu, nu, tiesiog didelių problemų, kad ten kažkokios lygos būtų diagnozuotos, jų faktiškai nebuvo. Bet labai stipriai, sakykim, buvo... Nenoras, kaip suprantu. Nenoras, nu, pavadinkim taip, tai buvo būsena, kuri jau buvo artima depresija. Tai reiškia, okay. Tai nebuvo depresija, bet jau, sakykim, lankantis pas psichologus irgi, kai dar su žmona... ten sprendėme savo santykius. Iš esmės, sakykim, buvo tokia kaip ir užuomina, kad pakeliu į depresijas. Mhm. Tai va, tai pagrindas buvo šitas ir tiesiog šito viso dalyko neliko. Tai, žodžiu, meditacijos, o tu jas pastoviai praktikuoji? Iš esmės ne. Nes vėlgi mano požiūris į praktikas meditacijas yra toks, kad
ne meditacijos ir ne praktikos ir ne metodikos sprendžia žmonių problemas, o problemas sprendžia pats žmogus, naudodamas meditacijas, praktikas kaip įrankius. Okay. Tai dėl tos priežasties aš tokių kaip reguliarių praktikų ir meditacijų aš nedarau. Nes mano pagrindinis metodas ir pagrindinė praktika, kurią aš darau, tai yra savistaba ir vėlgi naudojimas to metodo, kuriuo aš dirbu su žmonė. Tai reiškia, stengiuosi stebėti savo vidų, tai yra daugiausiai savistaba. Plius mūsų, ne? Jo, taip pat pastebėjimas, sąmoningas pastebėjimas, ko aš nenoriu matyti, kur yra pas mane blokai. Ir tiesiog tų blokų atpalaidavimas, priėmimas kaip patarimo, priėmimas kaip priminimo iš istorijos, susiejimo tai, kad tai yra tiesiog, nu, iš mano dėžutės ateina, kuri yra realiai tik istorija. O kaip pastebi, kad nenori kažko matyti? Va čia man, biški, taip norėčiau išmokti šitas technikos. Labai paprasta. Jeigu žmogus jaučia jausmą, reiškia, jausmas yra susijęs su tuo, ko jis nenori matyti. Kai žmogus susieja jausmą su konkrečiu įvykiu ir konkrečia istorija, tada, kas įdomiausia, jausmas dingsta. Ok, tai reiškia, iš nežinomybės perinus prie konkretumo jausmai dingsta. Taip, dėl tos priežasties, sakykime, mano praktika... Aiškumas ateina, kaip taip, suprantu, mano praktika ir yra būtent skirta tam, kad žmogus pastebėtų tai, ko jis nenori matyti. Ir tada, kai mes tą dalyką padarom, atsipalaiduoja jausmai, tada nustoja ateiti mintys kažkokios, dažnai jos būna tokios nevedančios į tikslą, kartais net būna destruktyvės. Nes jos vėlgi, kadangi kol mes nematom tos kertinės priežasties, tada mes negalim viso to atsikratyti, nes mus tai pradeda varginti tie jausmai ir tos mintys kažkokios, bet kai pamatom kertinę priežastį, kad jinai yra kažkur tai giliai, viskas, visa tai sustoja. O tai kaip pats save apdovanoji? Nes yra svarbu save apdovanoti. Ar jau nebe turi reikšmės, kai jau esi toj pilnatvės, tai harmonijai? Kiek tau svarbu save apdovanoti? Man yra svarbu save apdovanoti, bet vėlgi dar nuo vaikystės aš orientuodavausi į aukščiausius tikslus. Tai reiškia, aš stengiuosi save apdovanoti aukščiausiais pasiekimais arba aukščiausiais įmanomais. Tai tau pasiekimas yra jau pats jau... Pats apdovanojimas. Okay. Tai reiškia, šitoj situacijoj, sakykim... Įvertinimas. Jo, nes, pavadinkim, prieš sąmoningumą, tiesiog aš negalėdavau pagalvoti apie galimybę nusipirkti automobilį. Mhm. Iš salono, pavyzdžiui. Bet tiesiog vat, atsirado galimybė, tiesiog ir kai pradėjau rinktis automobilį, kaip rinkausi. Aš žinau, kad man reikia maksimumų. Tai pasiėmėm, tiesiog ir susidėliojom, Lexus'as, maksimalios komplektacijos. Opa, sveikinu. Vat ir viskas. Tai tiesiog, vat, aš stengiu save apdovanoti taip. Tiesiog aš suvokiu, kad kiekvienas žingsnis, kurį aš dabar darau gyvenime, dirbdamas su žmonėm, aš tiesiog jaučiu didelį džiaugsmą. Ir kai aš jaučiu kiekvienam žingsnėje didelį džiaugsmą, man nereikia kiekvieną dieną sau duoti apdovanojimo. Tai reiškia, kad tiesiog ten kažkokio pyragėlio, kažko tai ir taip toliau ir taip toliau. Bet aš žinau, kad tiesiog man kiekvienas žingsnis teikia džiaugsmą, o galutinėme etape aš ateisiu į tą tašką, ateisiu kur aš save apdovanosiu ir gausiu tą vyšnę, kurias man reikia. Tai nori pasakyti, kad žmonėm reikia tas įtampas malšinti dėl to, kad jie tiesiog savęs neišpildo. Būtent. Daro tai, kas ne pagal jų tas vertybės yra. Tik tai greičiausiai net nepastebi to, ne? Taip. Ok, turėsiu aš kažkaip apie save pagalvoti. Toks pabaigai norėčiau paklausti, kaip tas prašymas visatos kažkokios pagalbos, ne? Kiek tai svarbu? Ko tu pats norėtum paprašyti? Ar jeterį, ar savo kokios pagalbos, savo veiklai? Nes prašymas yra, man atrodo, vien suformulavimas prašymų yra svarbus. Bet kokia atveju. Tai kas tavo yra svarbu? Ko tu norėtum? Aš labiausiai norėčiau per 3 metus tapti žinomu sporto pasaulyje. Nes vėlgi šitas rytis tai yra ta, kuri mane žavi ir įtraukia nuo pat vaikystės. Ir aš norėčiau tiesiog tai, ką aš darau, realizuoti toj srity. O ką tu sporto srity darai? Lygiai taip pat. Treškės, treneriai treniruoja fizinį kūną, aš treniruoju žmonių sąmonės galią. Mhm. Tam, kad jie galėtų sąmoningai panaudoti maksimalų savo tiek fizinį, tiek emocinį, tiek protinį, tiek tą tokį...
prigimtinį potencialą, kad viską sudėjus į vieną vietą galėtų pasiekti maksimalių rezultatų. Tai čia tokia iš dalies ir sportinė psichologija yra, ne? Iš esmės taip, bet tai yra vėlgi visiškai nauja sritis. Tai galima vadinti sporto psichologija, tai galima vadinti sporto coachingu, nes vėlgi tai yra nei tas, nei tas. Tai yra kažkas tarp to ir to. O tai tavo sėkmės istorija yra kokia nors? Šiaip įdomu dėlį, nes aš nelabai žinau apie tokius dalykus. Šiuo metu dirbu su, pavyzdžiui, Lietuvos olimpietė, buriuotoja Viktorija Andrulytė. Kai pradėjom dirbti su ja, jos situacija buvo labai panaši kaip Rūtos Meilutytės. Tiesiog, kai sutikau ją, pas ją buvo noras mesti sportą, noras tiesiog galbūt atsiduoti šeimai, vaikų auginimui ir taip toliau. Bet tiesiog, kai pradėjom dirbti, pastebėjom, kad nu, tai yra jos gyvenimo aistra, tai yra tai, kas jai teikia daugiausiai džiaugsmo. Ir tada pradėjom žiūrėti, jeigu jis skirs šeimą, jis dėmesį, jeigu bandys vaikus gimdyti ir taip toliau, kas bus? Jinai pabandys pakeisti, sukurti alternatyvą tam, kas daugiausiai džiaugsmo teikia. Ir kas tada atsitinka? Tada gyvenimas nu, būtų pakankamai sunkus. Ir tada kas atsitiko? Mes pradėjom su jie dirbti, tiesiog pastebėjom, kad tas nenoras arba tas noras mesti pas ją buvo iš tų tokių nesėkmių istorijų, kai nepavyko pasiekti kažkokių pergalių, nepavyko pasiekti užsibrieštų tikslų. Visą tą krūvį mes nuėmėm ir tiesiog kas atsitiko dabar, tai jinai jaučia džiaugsmą. Didelį džiaugsmą darydama tai, ką daro. Plius dabar pradeda dėlioti savo gyvenimą taip, kad ta veikla, kurią jį užsiima, tas sportas, net ir gali būti harmoningai suderinta su šeima, su santykiai, su viskuo. Ir tiesiog tada vat, jauti, kad žmogus yra visiškai atsigavęs, visiškai tame momente, kai jis, sakykime, dalyvauja varžybose arba treniruotėse, tada ir yra geriausi rezultatai. Ir vėlgi, jo pernai metais jos, sakykime, buvo pasiektos jau jos pergalės tokios, kurios jau žiniasklaidoje buvo pavadintos karjeros pergalėm. Bet manau, kad tos pagrindinės pergalės dar tik prieš akinės. Dabar ruošiamės tokį olimpinę. Na ir pačiai pabaigai, ką palinkėtum žmonėm, tas, kas tau yra svarbu. Tu pačiu ir savo palinkėsi, tai... Palinkėčiau visiems žmonėm išmokti, priimti aplinkinių nuomonę ir aplinkinių taisyklės ir patarimus tik kaip patarimų. Vėlgi, visa aplinka, tėvai, mokytojai, kolegos, bendradarbiai, viršininkai, pagal savo supratimą jie visada mums nori gero. Tik tai tie, kad tiesiog kartais jie to gero nori per mums netinkančius būdus. Bet tiesiog sugebėti suprasti, kad visi nori mums gero, sugebėti taip suprasti, priimti kaip patarimą, klausyti savęs, savo širdies, suprasti, ko aš noriu gyvenime ir eiti į tai, ko aš noriu gyvenime per tai, kas mane labiausiai džiugina. Tas, kas mus džiugina labiausiai. Ir jeigu neišina išsiaiškinti, ko noriu gyvenime, tai Mindaugas gali iš dalies ir padėti to klausimą, ne? Pagvildiant. Būtent. Ačiū tau labai noriu tai apkabinti. Labai fainai pasikalbėjom. Ačiū, kad žiūrėjot, labai man stipriai rezonuojantis ir turėsiu iš tikrųjų ką pagalvot. Tai palaikinkit, pasidalinkit šito video, jeigu turit įžvalgų, kažkokių pastebėjimų ar gal netgi klausimų, rašykit asmeniškai Mindaugą ir netgi pakomentuokit po šio video. Per tą bendravimą mes vieni kitiems besidalindami galim išvelgti savį ir to pačiu kitiems sukurti vertės. Taip pat, jeigu turit idėjų, kas galėtų vat, šalia pasėdėti, pasikalbėti ir pasidalinti savo patirtim, įžvalgom, nuomonėm, pasidalinkit, suveskit, aš mielu noru pašnekinsiu, nes čia vyksta susipažinimo vakarėliai. Tai va, tai ir ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad dalyvavai. Ačiū tau. Ačiū tau. Ačiū. Jauties. Gerai jaučias. Gerai. Gerai. Nu, kaip tu pats visas tas toks momentas, biški ne per daugiausiai apie tave kalbėjom, tai... Viskas gerai. Jau, kaip sakant, taip organiškai gavosi, taip gavosi. Tiesiog aš nesuku dėl to per daug galvo. Bet kaip fainai, Aurimas, vakar mama asmeniškai žinot, buvo parašęs dėl mano reikalų ir taip ar fainai, kad mumis suvedė. Taip. Nes aš tai, tiesiog vėlgi, kaip aš sakau, mano požiūris į aplinką yra toks, kad tiesiog, man, tai turi būti harmoninga. Ir vėlgi, jeigu mus tas, sakykime, flow arba tas pokalbis, ta tokia bendras vienas kito pajautimas pokalbio metu nuvedė į tam tikrą kryptį, man nėra būtina tiesiog, kad ten šabloniškai kažką paimti ir pasakyti. Realiai, tai mano susivedė su dėdės reikalais. Greičiausiai čia ir sėdi mano psichikas, kodėl aš tokius didelio verslą kažkaip net nesvajoju. Taip. Gali būti, ne? Taip. Okay. Tai mat,
turiu pasakyti. Ačiū.